Sveiki, aš Artūras Arlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 301. Perlipom per trečiąjį tą šimtuką, įveikėm jau dabar, lipom į ketvirtąjį šimtuką. Dėkuoju visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon sistemoje, tiek ir pervesdami vienkartinę paramą į komiko teatro sąskaitą. Visi rekvizitai yra aprašyme po šito video. Ačiū jums tikrai už draugystę, už bendrystę ir važiuojame. Kandidatas į Kauno, čia pirma žinutė, kandidatas į Kauno merus, konservatnikas, landsbergistas Vytautas Juozapaitis, pasirodo ne kaunietis. Jisai tik tai gruodžio mėnesį prieš pat rinkimus, vat visai neseniai, padeklaravo savo gyvenamąją vietą vienos jo partietis kolegės bute. Va taip, umiai patapo kauniečiui, sako, dabar žiūrėkite, aš atnešu dabar, atnešu sąžinę į Kauną, atnešu sąžinę, Kupčinskas išnešė, tai aš dabar atnešu atgal, nes buvau išnešęs tą sąžinę, nu jisai buvo, davė man, aš dabar ją gražinu. Iš tikrųjų, tokie manevrai ir fokusai, apsimetinėjimas būti ar kauniečių, ar ne kauniečių, beje, kauniečiai susimaišė į netikėtai išrinko Kaune į Seimo narius. Aš jau suprantu, kad jie antrą kartą tokios klaidos nedarys, nes no, jo kompetencija Seime iš tikrųjų yra kilnoti pagal komandą, netgi pasako, kurią ranką kelti. Ir ten toks berniukas iš Marijampolės, Vyšniauskiukas, mes rodėm kažkada savo laidoje, kaip jis rodo, kaip reikia balsuoti. Ir visi jie. O priminsiu, konstitucijai parašyta, kad niekas negali riboti ir drausti Seimo nariui balsuoti pagal jo sąžinę. O tą sąžinę kokią, kaip jam balsuoti, nurodo kažkoks vaikiukas, Vyšniauskiukas. Gerbiamam profesoriui nurodinėja vaikigalis iš Marijampolės. Ir ten tas vat, marijampolietis turi sąžinę, kurį dabar matyt per Kupčinską perdavė Juozapaičiui, o tas jau jadę atneš į Kauną. Ja, fokusiukai. Kita žinutė truputėlį susisiekė gal prieš mėnesį, gal prieš du lapkričio mėnesį, pradžioj panašiai mes rodėme apie iškilių ir garbingų žmonių pokylį labdaros Vilniuje, valdovų rūmuose, kai susirinkusi minia labai iškilių ir turtingų verslininkų paaukojo net 3000 euriukų. Didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmuose. Geriems darbams neabejingi žmonės paaukojo 3000. Tuo pat metu, beveik tuo pat metu, labdaros vakaras vyko ir JAV. Ten netokie iškilus, ne valdovų rūmuose, netokie garbingi svečiai susirinko, irgi buvo renkama labdara ir JAV lietuviai susirinkę Le Monte, tai yra pasaulio lietuvių centras, galerijoje Siela, susirinko ir surinko labdarai. Atspėkit kiek surinko Amerikos lietuvaičiai. Negarbingi tokie čia, nesirodo puslapiuose. Tiesiog paprastoj salytėj, be valdovų rūmų, jie surinko 10 kart daugiau. Tai yra 30 000 dolerių. Ligoniukam. Dėkojame ir visiems dalyvavusiam aukcione už jūsų paramą rankų kelimą dėl vaikų. Jūs visi sukūrė didelį stebuklą dėl jūsų dosnumo surinkta per 30 000 JAV dolerių. Štai taip skiriasi mūsų tie gerieji elitiniai dėdės. Amerikoje rinko labdarą vaikam ir čia elitas, kuris susimokėjo praktiškai už fotografijas, kad pasipozotų žurnaliukai, būtų vėl garbingi labai ir beveik 100 žmonių surinko 3000, tai suprantat, kai kurių jų auskarai kainavo 5 kartus brangiau. Jie išleistų va taip va po 100 eurų ir būtų, nu, jau 10 000, bet elitui neleidžia sąžinė aukot iš savų.
Čia vat tas ir turėtų būti tikrasis šitos situacijos vertinimas. Ačiū iš tikrųjų Amerikos lietuviam už tokį žestą, truputėlį pavėluotai, bet man ir šitą informaciją atsiuntė iš tikrųjų per vėlai. Irgi atsiprašė Amerikos lietuviai, kad atsiuntė informaciją per vėlai. Bet paviešinti ją vis tiek, manau, reikėjo. Judame toliau. Lietuva dovanoja už mūsų mokesčių mokėtojų pinigus pirktas vakcinas. Šį kartą Salvadorui 100 000 vakcinų. Mes sumokėjom visą krūvą pinigų, priminsiu, kad buvo nupirkta 16 000 000 dozių vakcinų, tai gerokai, 4 ar 2 net daugiau negu reikėtų, jeigu visus gyventojus paskiepintumėm 4 dozim. Kas iš tikrųjų net fiziškai tai buvo neįmanoma padaryti, bet kodėl pripirkta va toks perteklinis skaičius ir po to šitos vakcinos, jau rodėm laidose, pilamos į griovį, dovanojamos tai Armenijai, tai Gruzijai, tai dar kitom valstybėm, 100 000 realiai vakcinų jau išdalinta, dabar vėl eilinis dalinimas 100 000 vakcinų vėl atiduota. Ir čia realiai mes visi suprantam, išvaistyti, ištaškyti biudžeto pinigai. Ir aš pakartosiu, ką jau tada sakiau. Man vienas sako, patyrė žmogus, prikišęs kažkada nagus prie tos pačios ministerijos, ta prasme, darbavėsis tenais, sako, o tu realiai galvoji, kad tos vakcinos buvo nupirktos? Čia tik popieriukai suvaikščiojo, kad jos nupirktos, ten sandėlį nieko nebuvo, dabar tie popieriukai kaip dovana iškeliavo į Salvadorą. Salvadoras turbūt net nežino, kad gavo tokią dovaną, o sandėlis kaip ir faktiškai, kaip buvo tuščias, taip ir liko, bet popieriai gražiai suvaikščiojo. Kas gali paneigti, kad tokia schemutė ir buvo ir tiesiog tik pinigai nukeliavo į kažkokio gerojo dėdės kišenę. Ir čia aš manau, kad atsakomybė šitam dulkėgalviui, kaip mes nekartą sakėm jau savo laidose, tikrai privaloma. Bet čia, žinot, aš vis taip vat kartoju ir mano balsą jau išgirdo. Studentų rašiniai, studentas priduoda dėstytojų lapą ir ten štai matote nuotraukoje prierašas. Bet kuri mintis iš konferencijos? Dulkėgalvis turi būti nubaustas. Didžioji dalis žmonių mano, kad jis turėtų būti nubaustas. Aš galvoju, kad mes padarysim nedidelę apklausą, ar turėtų jis būti nubaustas. Atsakymą jau žinom, bet įdomu, o kiek yra vis dėlto žmonių dar nesupratusių, kad jisai mūsų visų, kiekvieno mūsų sveikatos apsaugai skirtus pinigus ištaškė. Dėl ko eilės kilometrinės valstybinėse įstaigose, dėl ko nėra eilių privačiose, jisai labai stipriai nustumė visą mediciną į privačią. Taip, pažeisdamas konstituciją. Už konstitucijos pažeidimą tikrai senaties nebus. Va tokia situacija. Judame toliau. Močiutė Klaipėdai. Straipsnis, kas padės vienišai apleistai senoliai. Aktyvus klaipėdietis, visuomenininkas, labdaros fondo vadovas Michailas Andrijanovas pasidalino jautrią istoriją apie apleistą socialinių darbuotojų neprižiūrimą vienišą garbaus amžio moteris. Socialinės paramos centro direktorė teigia, kad jie viską daro, viską, ką gali ir čia viskas labai gerai padaryta. Socialinių paslaugų centro direktorė sako, kad viskas padaryta gerai ir jinai taip puikiai prižiūrėta. Bet Michailas įdėjo fotografijos iš tos močiutės buto. Štai tas fotografijas dabar matot. Kaip gyveno močiutė, kuri negali vaikščiot, kuri yra apleista, žaizda galvoj, kokia betvarkė palikta namuose, neplauti indai, jinai negali save prižiūrėti. Dar kartą pakartosiu, kad socialinio paslaugų centro direktorius sako, ji nėra be priežiūros. Ją lanko jos sveikatos priežiūros centro slaugytoja ir teikia slaugos paslaugas. Nemanau, kad čia kas nors teikia,
nes čia į kažkokį tai teikimą tikrai nepanašu. Čia labiau panašu, kad žmogus apleistas, popieriukai nurašyti, patvarkyti, bet šitaip elgtis su žmonėm 21 amžiui, ne kur nors laukuose, mes rodėm, kad ir Skodo rajone, beje, po mūsų laidos susigrėbė ten visi ir pradėjo lakstyti, o čia Klaipėdoj, mieste, apleistas senas žmogus. Tai yra ne tai, kad pasityčiojimas, čia yra ciniškas pasityčiojimas iš senatvės. Ir kažkoks prezidentas kalba, atsimenat, kažkur kalbėjo apie gerovės valstybę? Čia kažkam atrodo gerovės valstybė. Aš manau, kad Klaipėdos meras, beduduodamas laisvalaikiu, galėtų paduduoti ir tą jausytę, tai garsiau, tai socialinių paslaugų centro direktoriai, kad jinai gal išgirstų ir galų gale pradėtų dirbti savo darbą, bet panašu, kad giminystės ar kažkokie kitokie ryšiai neleidžia jam duduoti jai į ausį. Ačiū Dievui, kad atsirado štai tokių žmonių kaip Michailas su savo labdaros fondu išplovė, sutvarkė viską, bet vėl, čia ne jo darbas, čia turėtų užsiimti socialinių paslaugų centras. Tikimės, kad po šitos laidos situacija pasikeis. Bent prieš rinkimus. Judame toliau. Japonijos mokslininkai sukūrė mėsą iš fekalo, iš žmogaus kakučio. Čia jau naujas žodis mokslė, tikėjimų mokslė ir apskritai mityboj. Mes kalbėjom apie tai, kad bandoma jau pradėti žmonės maitinti visokiom atliekom, tai dabar iš kakučio kuriama mėsa ir Japonijos mokslininkam šitoks eksperimentas kaip ir pavyko. Jie džiaugiasi tuo, jie džiaugiasi, kaip suprantu, pasaulinės sveikatos organizacija irgi tuo džiaugiasi, kalbėjom, kad jau kiša į įvairiausius produktus, reiškia skirių miltus, kurie yra pakankamai brangus, rodėm jau, kad jie kainuoja virš 4,25 eurų. Mes kalbėjom apie tai, kad mums jau nežinant, ir tą pripažįsta žiniasklaida, slapčia į kai kurios produktus kiša visus šitos skėrių miltelius. Ir dešro jau buvo dešrelėse įkištos šitos skėrių atliekos, pavadinkim taip. O čia štai iš žmogaus kakučio jau daroma mėsa, kurią matyt maitins mums. Beje, visą laidą buvau padaręs apie Ritą Miliūtę ir begalvį Karoliuką Žukauskiuką. Jie sako, mes pirmą kartą išgirdom prieš savaitę laiko va čia. Tik dabar, nu gal prieš pusantros, tiesiog jų dėmesiu, jeigu jie buki. Bet mes jau šitą matėm, aš tiesiog buvau pamiršęs pasaulinį. Pasaulio ekonomikos forumas apie valgymą svirplių jau rašė praėjusiais metais prieš gerokai kelis mėnesius ir sakė, kad svirplių valgymas gali išgelbėti klimato kaitą. O čia dar viena unikali naujiena. Jeigu valgysi vabalus, žino, atšilimas umiai sustos. Aš tai siūlyčiau pirmiausiai Klausui Švabui. Klizmutė su skeriais iš karto sustos atšilimas. Ir tada vien tik tai skeriais maitinti visus tos frajerius, kurie ten susirinkę. Dabar susirinkę į Davosą 2500 gražolių suskrydo 2000 lėktuviukų pasijėmė. Ir kas dar keiščiausia? Reikalavimas visiems skrendantiems buvo, kad pilotai būtų neskiepyti. Kažin kodėl? Nu, čia šitą atsakymuką surasim vieni pasitarę su kitais, kiekvienas asmeniškai, bet grįžkime prie šitos unikalios mėsytės. Kas norėtų paragauti? Aš tai pirmiausiai siūlyčiau pamaitinti gal net tam pradiniam žaliavos etape. Kol nėra galutinio produkto, pamaitinti šito Seimo daugumą. Pa čia būtų žavus toksai
didelis ir stiprus žingsnis link pasaulio ekonomikos forumo idėjų. Įgyvendinimo, čia va taip siaurai, bent jau tokioj siauroj teritorijoj, netgi siauram tokiam kambariukį, saliai Seime. Va toks, manau, kad variantas būtų geras. Judame tolyn. Cichanovskaja. Cichanovskaja pasirodo nieko nedaro, nieko nedirba. Iš Baltarusijos pabėgusi Lukašenkos režimo kritikė vadina Cichanovskaja nieko verta. Nuo pat pradžių buvo aišku, kad nėra ko tikėtis iš žmogaus, kuris iš kažkur visiškai atsitiktinai atsirado. Ir toliau straipsnėje rašoma dar žiauriau. Daugiau nei 2 metus stebime, kai Cichanovskos komandos nariai žlugdo bet kokias pasipriešinimo diktatūrai iniciatyvas. Būtent jie, o ne kas kitas, kalti dėl 1000 žmonių areštų ir kankinimų. Ir čia sako iš Baltarusijos pabėgusi režimo kritikė, opozicionierė ir... Nu, principė, jos lūpomis taip galima suprasti, kad čia tiesiog Lukašenkos marionetė. Mes žinom, kad jos bendražygis Protasevičius, kurį čia visi gynė, Free Protasevičius, išaiškėjo, kad jis yra tiesiog Baltarusijos KGB agentas. Ir visi staiga, free, mes ne Protasevičius, mes Free Bulvytės turėjom omeny, Bulbaš, nu, ta prasme, kad nieko bendro. Ir visi užsičiaupė umiai. O ten buvo tiesiog Baltarusijos specialioji operacija. Tai čia buvo Cichanovskos bendražygis. Ir kaip čia taip išeina, kad tą KGB bendražygį vis saugo va čia vat musiškiai. Mums Cichanovskaja Lietuvoje kainuoja 33-5 tūkstančius eurų į mėnesį. Atvirai atvažiuoja tikrieji opozicionieriai ir sako, kad jinai padarė viską, kad suimtų krūvo žmonių. Reiškia, įtarimai iš tikrųjų labai rimti, kaltinimai irgi labai rimti. Bet, žinot, prisiminkim, kad jinai gyvena Vilniuje, kur meras pats pridavė praėjusiu metu Nobelio premijos laureatą Beleckį, pridavė jį, būdamas teisingumo ministrų Baltarusijos KGB su visom sąskaitom, su visais dokumentais šitas Šimašius pridavė KGBistam Beleckį. Ir dabar kas gali paneigti, kad tęsia tas gražias bendradarbiavimo su KGB tradicijas ir KGB agentė Cichanovskaja laiko čia. Toks patogus variantas, beje, atkreipkite dėmesį, pats Lukašenka irgi taip, nu, stipriai ir labai piktai jos ir negaudo, ir labai tokio pikto žodžio ant jos nesako. Išskyrus, mes jau rodėm, gal prieš 3 ar 4 mėnesius buvo konferencija Baltarusijos opozicionierių Vilniuje, irgi buvo išsakyti labai kartus žodžiai jos atvilgiu. Dabar vėl, bet dabar jau su konkrečiais kaltinimais. Ir mes ją išlaikom. Tai kaip mes, išlaikydami Baltarusijos sąjungininkę Lukašenkos realiai, atrodome prieš Baltarusijos opoziciją? Manau, kad komentarų nereikia. Apskritai čia per daug jau tų KGB pėdsakų tiek Rusijos, tiek Baltarusijos Lietuvoje. Ir apie Čmilytę mes jau žinom, išlindo visą krūvą žiaurių faktų. Būdama kandidatė į Seimą, jinai žaidė 15 metais Čmilytė Sočyje varžybose Rusijoje. Jau praktiškai viena koja buvo Seimo narė ir buvo politikė, nes prieš tai dar kelis metus nedalyvavo sąrašuose. Ir po to jinai garsiai ima rėkia, kad Drobesko šokimas tam pačiam Sočiui su Vanagu nubraukia visus jų nuopelnus. Va čia tokie dvejopiai standartukai. Ir vėl Čmilytė tėvas KGB veikėjas, senelis tankistas, sovietinis čia... Rėžėsis per Lietuvą ir tolyn su tanku. Ir čia jau, nu, tas KGB ir apskritai Rusijos aukštų politikų
šachmato federacijos globojimas, o jinai Čmilytė žaidė Rusijos klube ilgą laiką, su Rusijos vėliavėlė, reiškia, ir tas Rusijos klubas dalyvavo šachmato olimpiadose ir europinėse varžybose, su Rusijos vėliava klubas buvo, o kuruoja visus šachmatus Peskovas, Putino spaudos atstovas. Ir va čia va taip va viskas kažkaip tai tiesiog va tvatos. Ir tos mėlynos gėlytės, kurias labai pamėgė tie patys pergalių dienų, kovo 8 ir visų kitų rusiškų švenčių mylėtojai, irgi čia kažkaip va taip va susisėja. Čia kiekvienas, tiesiog darykite išvadas, o mes važiuojame toliau. Buvo padaryta apklausa. Tokia apklausa žmonių paklausta, ką reikėtų daryti, kokius variantus daryti, kad iš tikrųjų stabdyti demografinę katastrofą. Žmonių sparčiai mažėja, nors konservatoriai sako, bet žinokit atvažiavo, čia privažiavo rusų, ukrainiečių, baltarusų, tai žinokit 60 tūkstančių, tai to nuosmukio nėra. Lietuvos gyventojų skaičius mažėja tragiškai. Tie ukrainiečiai atvažiavo ir išvažiuos. Ir ta dobė dar labiau padidės. Klausimas buvo toksai. Ar reali ir rimta finansinė pagalba šeimom, mokant už kiekvieną vaiką, padėtų sustabdyti Lietuvos gyventojų mažėjimą? Taip, atsakė 72%, ne, 22%, nežinau, 6%. Virš 70% žmonių atsakė, kad reali finansinė pagalba iš tikrųjų būtų geras, rimtas mechanizmas. Kai kur komentaruose parašė, kad reikėtų labai diferencijuoti, iš tikrųjų tikrinti, kaip tą reiškia finansinę pagalbą teikti šeimom, kaip mokėti už tą vaiką. Bet krūvoj arabų valstybė ir kitose valstybėse išmokos vaikam, gimusiam, reiškia, moksleiviam, iš tikrųjų labai, labai davė gerų rezultatų. Vengrijoje, priminsiu, mamos iki 30 metų apskritai atleistos nuo mokesčių. Čia dar viena tokia finansinė paskata. Tai kokie tie finansiniai mechanizmai būtų, ar atleidimas nuo mokesčių, ar konkretus išmokėjimas, čia visokių gali būti būdų, bet daug absoliuti dauguma, ryški dauguma žmonių sako, kad finansinis skatinimas iš tikrųjų būtų vienas iš geriausių receptų, kaip stabdyti demografinę skylę, demografinį nuopolį Lietuvoje. Ar girdėjote nors pusę žodžio, kad reikėtų kažką stabdyti? Ne, išlindo Masiulis ir sako, jazau, kaip didėja Lietuva, išeinu į Vilnių, jazau, gatvėse žmonių yra. Nu, čia gal aš per aštriai juokauju, bet iš tikrųjų, kai tokie Seimo nariai sėdi ir mato normalius skaičius, kad vyksta tragedija. Priminsiu, Bukam Masiuliui prieš 30 metų Lietuvoje gyveno 3 600 000. Dabar neturim 2,5 milijono, nors jie skėdžia, kad yra 2,8, aš manau realiai, kad yra netoli 2. Ir čia sakyti, kad kažkas kažkur didėja, gali tik visiškas besmegenis arba glušius. Bet turim, ką turim, kol kas turim tokį Seimą ir jau net ir tie, kurie galvojo, kad čia iš tikrųjų yra, nu, kas geriausia nutiko Lietuvai ir tie suprato, kad čia yra kas baisiausia. Galėjo nutikti Lietuvai, tas ir nutiko. Tokia minorinė, na ta nesinorėtų baigti, todėl pabaigai vieną paveiksliuką noriu parodyti. Pasijuokime. Koronavirusas, simptomai ir apsaugos metodai. Ir žiūrėkite, ką reikėtų daryti, norint apsisaugoti nuo koronaviruso apibrauktą vietą. Gerai apdorokite mėsą ir kiaušinius. Va čia labai svarbu. Ką bendro turi kiaušiniai su virusu, niekas nežino, bet juos reikia gerai apdoroti. Ir venkite kontakto su laukiniais gyvūnais ir galvijais. Tiem, kurie dirba Seime, iš tikrųjų sudėtinga įvykdyti šitą, ten galvijų tikimybė susitikti labai didelė yra. Ir ne vieną galviją, o visą, kaip sakyt, valdančią šaikutę. Bet, nu, kažkokios baisios epidemijos ir neįvyko, tai gal šita rekomendacija ir netiksli, bet
Čia kiekvienas pagalvosit patys, o mes jau baigėme, tai buvo 301 laida iš kiemo pusės. Dėkojame visiems, kad žiūrėjot, kad dalinate šito video su kitais, kad turite gerą laiką, gerą nuotaiką. Ačiū jums visiems, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon sistemoje, tiek ir pervesdami vienkartinę paramėlę į komiko teatrą. Visiems gerų dienų, gerų metų, šviesa jau artėja, pavasaris, šyla, o jiem šita šiluma, šitiem melagiam, šitiem ciniškiam, valstybės grįvėjim tiesiog laužo kaulus. Su kuo visus ir sveikinu. Ate.